Ну, стратегическое благое состояние. Galima bandyti padaryti, kad tai ir tu galėtum įrašinėti žaidimus. Bet mane pavyzdžiui. Aš nenoriu. Nenori? Man niekas nepatiks mano filmukas. Niekas nežiūrės. Tai nesvarbu, aš irgi nesudėjau, kad kažkas labai smarkiai žiūrės, kas tik aš žinau. Aš tik filmus turėjau būsų žaudę. Пожалуйста,
visų kruškų buvo. Thank you.
Visiškas kvėlas, kad jūs jūsų nesuojame šiuo. Jo, žiūrė. Jie sugebėjo visus mūsų bytėmus užimti labai iš karto. Turbūt tiek ir palisėtinio žaidimo. Žiūrėk, koks aš atrodo, žiūrėk. Palaugiu stipinti.